Sveiki bičiuliai, nu va, galim pratestuoti biškį windmuffą, vėjukas biškį yra, turėtų būti gerai. Tai naktelė buvo labai gera, kai atsijungiau, tai atsijungiau iki 9 ryto, tai biškį užtrukau, pavalgiau, žodžiu, apsimėčiau ir dabar ką, pabandysim pahaikinti link to kalnelio, į viršų nekopsiu, blemački ir nebus laiko ir šiaip kojos dar tokios medinės po vakar. Žinot, pirmas haikas, aš maždaug vakar užkopiau kažkur va tenais. Man dar kokios valandėlės trūko iki viršūnės. Bet geras startas, tai va dabar pahaikinsiu kokias 3 valandas taip geras, tada dar kol nusileisiu grįšiu. Nesakė, paskutinis keltas, jeigu atsimenu, čionais, kai važiavau, buvo toksai trumpas keltelis per ežerą. Jisai išplaukė 7 val. Vakaro paskutinis. Tai sakė, turiu apie 5 vakaro šiandien išvykti iš čionais, jeigu noriu spėti keltą. Ok, sakau, pabandysim. Na va, treilo pradžia. Bye. Sendero Trail, Alta Vista, čia kalno viršukalnį, kalno pavadinimas, distance 14 km 6 valandas, medium difficult, nu dėja 6 valandų neturiu, turiu tik 3, tai kiek nueisiu tiek. Turiu iš dalies 3 pirmin ir 2 atgal. Nu ir dar reikia truputį laiko pasilikti, susipakuoti visus daiktus, pasipildyti vandens, susirinkti viską ir tada link kelto. Bet čia jaučiu net jį, jei ir viršaus nepasiekčiau, čia bus gražus treilas. Bet kojas tokias po vakarą, biški medinės, nėra ko norėti vis tiek, po tiek laiko niekur nelipęs, tai dabar labai geras apšilimas. Bet nebijokit, kai bus ugnikalniai, taip jau nesakysiu, aš tai va, šiandien nepasieksiu viršūnės, ne. Ugnikalniai, visos viršūnės bus pasiektos, žinoma saugiai, atsižvelgsiu į visas sąlygas, bet viršūnės bus pasiektos. Nu, tokiam aukštyje tai šiaip ir su dronu saugu skristi. Didelio vėjo nėra, čia kadro tai pagaudyti galima. Aš kaip nepagalvojau, nes vakar buvo žiaurus vėjas, žiaurus gūsiai, tai jau mačiau, kad be šansų ne droną kelti ir kempingo levelį. Tai ką kalbėt, kopiant aukščiau, bet šiandien vėjas kur kas dvigubai silpnesnis, tai net ir truputį pakilus. Galima saugiai droną praskraidinti. Aišku, mano dronas rašo, kad iki 10 metrų per sekundę gali pakelti vėją, bet šiaip realybėj kokie 6-7 metrai jau turbūt pakankamai riba. Bet iš tiesų ne kiek pačio to vėjo statistikos reikia saugotis, o vėjo gūsio, nes iš tiesų gūsiai yra kirvis ir jeigu tu pagausi kokį gerą gūsį, dronas pakeis kampą greitai, apvers droną, o kai apverčia droną, automatiškai propeleriai išsijungia ir tada bye. Artimiausia vieta, kur galėčiau nusipirkti droną, turbūt Santiagas, tai už 2300 km. Jau ne vieną tokį sudegusį medį praeinu. Čia nesuprasi, gaisras buvo, ar čia žaibas trenkė, nes Šiaip čia nėra ugnikalnės, tai lavos negali būti. Tai gal žaibas tada trenkia tokius va pavienius, bum, ir sudegina. Sunku pasakyti, nemanau, kad kas specialiai degintų. Bet taip tokie pasimėtė visur kitur žalia, gražu. Ir bum, koks va toksai išdygsta, degėsis. Keista. Ai tiesa, šiandien juk moters dieną, reikia mamai parašyti, nežino ar aš gyvas ar ne, dar kiek aš jau 3 savaitės kiek esu Čilėj. Dabar jeigu kovo 8 atskridau vasario 16, nu tai jo, tai 3 savaitės. Aš dar nei su tėvais, su seneliais nebendravau. Ir beje, šiandien išsikrovė Garmino mano laikrodis Solar Instinct. Jo, tai va, laikė 3 geras savaitės, o užkroviau prieš kelionę, namuose, Kaune. Tai visai neblogai. Palikau mašiną dabar krautis, per kokią valandėlę užkraus. Ir kitas 3-4 savaitės vėl galėsiu būti ramus. Gal bus daugiau saulės, daugiau gausiu. Nes šiandien saulės, tai taip, nelabai. Šartinėlis. Čia ta lagūna turbūt, kur buvo ženklas. Įdomiai atrodo. Vandenėlis jaučiu ne pats šilčiausias. Taip, tai dabar aš esu kažkur šitoj zonai, jau praėjau tas lagūnas ir čia priešais yra upė. Priešais mane. Jo, upė. Išsišakoja į 2 atšakas. Čia irgi taip rodo. Išsišakoja upė į 2 atšakas. Tai ką man sakė tas kempingo prižiūrėtojas, kad aš turėčiau dar eiti tuo treilu grubiai iki šitos briaunos, o matot briauną, maždaug čionais, ir tada kirsti kelią per mišką, ir tada kilimas, kilimas, tada čionais duobė yra, ta duobė peini, ir tada iš čionais pasieki viršūnę. Nu aišku, kaip ir sakė, čia reikia visos dienos. Nes, nu, aš dabar va per kiek čia 1,5 valandėlės, 2, atėjau nuo tilto iki, nu, iki čia, maždaug. Va šitą atkarpėlę praėjau. Tai grubiai dar 2 valandėlės, tai kažkur būčiau, gal šiandien papėdį. Tada dar 2, jau kažkur dar aukščiau. Nu, žodžiu, jo, kaip ir sakė, visos dienelės čia reikia. Negana to, kad dar visur ties viršūnėm debesis, vėjas nesilpnas. Tai ten ir viršų pasiekęs nelabai ką matyčiau. Aišku, įdomu būtų tikrai užlipti. Bet užsidėjau kompytą, vis tiek dar skauda. Patrynę vakar čionais man. Su dešinė viskas, su kairė viskas ok. Tai taip nemaloniai. O kairė labai įdomi, nežinau, gal jūs žinot. Kai lipu, taip biškė stačiau, labai kerta pakinklį iš dešinės pusės vidinę dalį ir dar taip čionais blauzda vidinę dalį irgi taip kerta raumenukus, bet toksai gėlimos skausmas toks tink, net ir taip eina per visą koją, labai įdomiai, nežinau. Gal kad čia taip vakar krūvios staigiai gavo, sunku pasakyti, gal patempiau, nepatempiau, nesuprantu. Taip. Po truputį judu, bet tikiuosi atsigausiu. nesinori praleisti tokių grožybių vien dėl to, kad čia koja populiavo. Čia iš tiesų fainai būtų ir subaidarę. Ta prasme, čia labai daug tų tokių ežerų nemažų, bet jie visi susijungęs upėmis. Tai čia galima tokį šaut rimtą kelionytę, va grinai upėmis. Iš kitos pusės patys matot, kad visi krantai yra tokie, nu, pelkė. Tų krantų net nėra tokių aiškiai užbrėžtų. Tai čia kažkur išlipti krantą labai sudėtinga būtų. Nu, bet va, nebent va kažkur, kur yra jau truputį miškelio, krūmų kažkokių, kur susidariusi jau žemės sluoksnis, tai ten gal ir įmanoma, bet čionais tai tiesiog vadėsi koją ir kiaurai susmiksi. Tai irgi būtų toksai iššūkis, kur pernakvoti. Aišku, surasti įmanoma, bet būtų įdomi toks kelionės tipažas. Jo, tai iš tiesų nuo pačio to miestelio altitudės nelabai keičiasi, ta prasme, pakilai vieną aukštį, pats visas treilas eina aplinkui kalną, viršūnės nesimato, kartais būna tokie pažvėjimai, kartais paaukštėjimai, bet altitudė panašiai laikosi 400–500 metrų virš jūros lygio ir taip eina aplinkui. Ir manau, čia šita gali būti briauna, kur sakiau, kurie jau galima pradėti kilti link kalno viršaus. Tai turbūt, kad čia bus tavo vieta būtent. Bet šiaip labai fainas ir gražus treilas, labai kažkokį ypatingų jėgų nereikalauja. Galima ir su paprastesniais batais, ne mano Zamberlandais, bet aišku, su šitais gal geriau. Ir labai fainas miestelis vis tiek. Tai jei kas nors šiandien važiuosi, tai tą kempingėlį tikrai rekomenduoju ir personalas labai fainas ir padeda, ir patys kopia, viską čia išmaišia, tai labai daug žino ir patarimų ir visą kame, tai turėkit minty. Ir turbūt būtų dar geriau, jeigu va kokį mėnesiuką atgal anksčiau atvažiavus šiandien, tai jaučiu truputį gal orai būtų geresni ir toliau to treilų einant, šiaip rekomenduojama jau gidą imti, nes tenais jau 2 dienos kelio ir galima ledynų pamatyti iš labai arti. Dabar šio periodo nelabai manoma, nes čia, kaip suprantu, tas ežeras susibaigė, prasideda upė, ją ten reikia pereiti, dabar netinkamos sąlygos pereiti. Tai just in case, ką žinokit, nu man irgi taip sakė, vasaris yra pikinis mėnesis čionais ir čia jau geriausia ir temperatūra, ir turizmas daugiausiai vyksta vasarį. Sausis vasaris yra the best, va jau kovas toksai jau eina į pabaigą. Nu bet aš irgi ruošiausi viską ir taip čia labai ant greitųjų viską tą kelionę susiruošiau, tai jau nelabai išėjo man anksčiau čionais atskristi. Bet dar šiauriau tai bus ta gera temperatūra, nėra taip blogai. O dėl Ochos del Salado paskutinė data, kur taip dar realu kopti jį, tą aukščiausią ugnikalnį planetoje, į kurį aš kopsiu, tai kaip ir finalinė diena yra balandžio vidurys. Jo. Tai iš tiesų dar visas kovas yra ok kopti į Ochos del Salado. Bet paskui jau ir taip ten šalta ir nekokios sąlygos oro. Tai dėl jo reikės biški paskubėti. O visi kiti tai gan ok. Ir kovą sukopti balandį. Tai ką, laikrodukas juda jau po truputį link 3. Manau, reikia judėti, ne? Paskui į keltą nespėsiu. Jau judėti, nes dar kelias atgal irgi nebus pats trumpiausias, čia šiaip visai normaliai nuėjau per tas 2,5 valandėlės. to šaltinėlio atsigėriau, kur praėjau keletą. Žiauriai skanus toks tikras vandenukas. Šaltas ledinis. Bye, bye, bye. Truputį džiunglių. O dar vienas kondoras. Na savo, kaip plastiškai jie skrenda. Jo. Didžiulį paukštį, didžiulį. Būtų įdomu pamatyti ant žemės, kaip jis atrodo. Jau dangui atrodo milžiniškas. Dabar pasileidau Garminą. Va. Rodo 42 minutės ir nuėjau 0,8 mylios. Reikės pasikeisti iš mylių į kilometrus. Tai kas šiandien yra, kad Garminas kas 10 minučių siunčia tašką mano lokacijos į webą. Tas webas viešai prieinamas, dabar tik ten pamiršau go.explore.garmin.com/Valujavičius. Kažkas tai tokio. Žodžiu, aš tą linką pasišėrinsiu bus video prašymę linko nuorodą ir jinai visą laiką veikia. Jei galite įsisaugot, nusikopinti, nesvarbu. Bet jinai veiks tada, tik tais, kai aš paleisiu Garminą. Tai mano planas, kaip ir anksčiau minėjau, kad šitą reikalą aš pasileidinėsiu tada, kai haikinu. Kai einu šitus haikus arba kai kopsiu ugnikalnius, aš tada pasileisiu ir jūs matysite grinai mano trajektorija, kas 10 minučių atsiras taškas ir brėž liniją, kreivę per tą maps ir matysite, kur esu. Tai toks gan patogus dalykas, kuris nenaudoja interneto, o naudoja tiesiog palydovą ir Garmino bateriją. Ir viskas. Tai va, dabar jau 43 minutės einu nuo savo paskutinio taško. Nes aš kaip Dunojų dariau, tai viską dariau per Google Maps'us, galima šėrinti savo location'ą, tik bėda ta, kad ta aktyvi nuoroda veikia 3 dienas. Po 3 dienų nuoroda pasibaigia ir viskas, tu turi vėl iš naujo sugeneruoti naują linką ir su visais vėl pasidalinti. Tai iš to atveju viskas daug paprasčiau, nuoroda visą laiką ta pati, tiesiog matysite mano įjimo trajektoriją tik tada, kai aš įsijungsiu savo Garminą ir pasileisiu trekinimą. Tai va tik tiek. Ir man patogu, ir jums patogu, nes laikyti visos kelionės metu, tai man visiškai neapsimoka. Iškraudinės man tą navigaciją Garminą, SOS. Tai aš geriau jį tiesiog leisiuosi, kai haikinsiu. Nu jo, jeigu išeini 6 ryto, 12 valandą dienos būni viršūniai ir 5-6 vakaro būni vėl apačioj. Visą dienelį. Bet man kaip apšilimui labai gerai. Žirgeliai, laukiniai. Visas pulkas šiandien jų. Nu. Nepasitrauksit. Gražuoliai, gražuoliai. Susidomėję. Nu va. Ačiū labai. Viskas, tuoj 5. Ką? Ačiū labai už šitą experience, už šitą patirtį. Buvo tikrai fainai, gražu, įdomu žmonės. Bet mums jau reikia judėti. Dar užsipilt kuro. susigaudyti dušiukį, dar išnaudoti progą kempingę, bet dėja toliau jau viniuot meškėlės. Tai man dabar iki keltelių liko apie valandėlę, biškį spaudžiu. Ir galvoju šiąnakt apsistoti vėl toj pačioj vietoj prie upės. Nu, ten, kur buvo tvora išlaužta, ten, kur lemtingas posūkis. Tai žinau, kad ten tikrai yra internetas. Ten, aišku, negreitas, bet vlogą kelia. Ten saliginai vlogas per 2-3 valandas įkris. Tai jau tas man teikia vilčių. Tai todėl, manau, reikės tenais ir apsistoti. Bėga šaika pas ūkininkėlį. Mažytės. Nu ką, atvykau. Dar kaip ir 24 minutės turiu. Laukiamasis. O, kiek lipdukų. Daug. Visi keliauja. O, kažkas savo maršrutą įdėjo. Iš Google Maps, na, esi Brazilija. Wow, 12 000. Geras tripas. Tualetai yra. Jo, primena man Norvegiją. Kiek Norvegijai teko tokiose namukose pralaukti. Ir vlogus montuoti, ir viską, ir pavalgyti. Tik jie šildomi būdavo dažniausiai. Kaip kada? Būdavo, kad per dieną 3, 4, gal net 5 keltai, nežinau, koks yra buvęs rekordas, kad daug. Man atrodo, rekordas 3 gal keltai, jo, 3. Va, tunelių, tai mano buvo, tunelių buvo 16, jei neklystų rekordas. Čia kažkaip tunelių nėra, nežinau, visi keliai aplink uolienas, jokių prakirtimų, šortkutų nėra. Na, bet gal dėl to tai lemia šitą finansinė padėtis, nu, ta prasme, išsivystymas pačios šalies, nes tunelius sprogdin griaut, nu, yra didžiuliai pinigai, tai kažkaip, va, tik tais pro vieną tuneliuką pavyko tai pravažiuoti. Visi keliai šiaip tais palei vandenis, aplenkiant kalnus, per slėnius, jokių per kalnus nebuvo kelių, kad po žemę. Štai ir jis atplaukė. Dičkius. Ok. Na štai, vėl visi prisiparkavom atbulinių. Pajudėsim. Senais keliais atgal. Jo, bet iš kitos perspektyvos vėl kitaip matai tą kelią, nes kai važiavai į priekį, vienaip matai tos kalnus, važiuoji atgal, vėl kitaip tie kalnai matosi. Tai dabar iš tiesų vis turiu pasidairyti į kairę, kad, nu, nes kairiai pusėj bus ta mano lokacija. Bet aš turiu tokių užuomenų, aš atsimenu, kai aš iš ten išvažiavau, labai greitai užkilau tokį kalną, kur buvo panoraminis vaizdas ir jums tada rodžiau krioklį. Tai va, kai atsidūrsiu ant tos vietos, tai žinosiu, kad jau esu šalia. Ir šiaip palei kelią teka ta upė, tai irgi turėtų matytis. Vis pasidairai į kairę. Visai įdomu, keista, kai turi va dėl tiesiog vieno taško, kur yra internetas, važiuot būtent į tą vietą pernakvoti. Šiaip anksčiau iš savo kelionių tai visą laiką irgi tai būdavo, kad stengiasi nakvoti ten, kur bus tas internetas, kur ieškai, kur būtų ryšys. Dabar ne apie tai eina kalba, tiesiog kažkoksai ryšys. Niekur geresnis, bet kad būtų ryšys, nes dabar jau 200 km netoli. Kiek aš apie dar 200, 1,5 šimto aš maždaug nuvažiavau jau. Gal daugiau biškė. No service. Jo, čia. Yes. Jaka, radau. Save spot. Su išlaužta tvoro. Kas galėjo pagalvot, kad grįšiu tą pačią vietą. Jo, va, upė. Joks. Aišku, buvo, mačiau ir kelyje prieš tai buvo tas internetas ir panašiai, ir 3G, ir kaip ir gaudė normaliai, bet, nu, aš žinau, kad šiandien aš dariau live transliacinės ir per Instagramą ir viskas buvo super, be jokių trikdžių, tai, nu, toksai užsitvirtinimas, kad, nu, šita vieta tikrai patikima, kas liečia internetą. Ir nakvynė graži. Tai galvoju, tiek to, bandom šiandien važiuoti. Gerai radau, svarbiausia, kad čia neužkūptų manęs kas nors. Ir neišvarytų. Bet gal, sakysiu, muchas gracias. Duosiu 10 štukų. Sakysiu, leiskit pernakvot. Bet gal ir to nereikės. Nu va. Ta pati vieta. Nu va, good. Vlogą kelia, lėtai, bet kelia. Namai pastatyti. Irgi beveik toje pačioje vietoje. Ramuma, viskas gerai. Po truputį grįšim į Vėžes. Tai ačiū, kad buvot, ačiū, kad prenumeruojat ir jums vakarų atsipalaidavimui paukščių takas.